Esu su Donatu Kantakevičium. Jis yra vyrų treneris, jisai vyrus mokino būti vyrais. Taip galima tave pavadinti? Galima taip pavadinti. Varom festivalį būsiu šis metais. Kas mūsų laukia festivalį? Aš nežinau, kas jūsų laukia festivalį. Aš net nežinau, kas manęs laukia festivalį. Bet žinau vieną, kad mes susitiksim, turėsim gerą laiką pasikalbėti apie vyrus, apie vyrų gyvenimą, apie paauglių gyvenimą ir realybę, kas dabar darosi mokyklose, universitetuose. Žiūrės, kas yra šiuolaikinis vyras? Manau, kad gal atsakysim į tą klausimą, nors daug kas net nežino, kas tai yra. Visi sako, kas yra tikras vyras? Aš nežinau. Niekas nežino. Nes, mes vyrai įsivaizduom kažkokį, kaip dabar įsivaizduom, galingas, ne, plaukuotas arba dabar apskustas, su dideliais papais, tatuiruotės, žinai, didelį barzdą, jau čia jau yra vyrai, žinai. O visi kiti nebe vyrai, nes taip suformavo knygos, televizija, žurnalai ir visa kita. Mano galva, man bet kuris vyras yra vyras, tik tai klausimas, kodėl jis net dar nesupranta, kad jis yra vyras. O čia geriausias klausimas. Įdomu ir netgi truputį baisu, nes pagaliau gal sužinosim, ką reikia daryti, kad būtum tikras vyras. Tai susitinkam Varom festivalį birželio 30 dieną. Iki greito ir pasiruoš daryti labai daug atsispaudimų. Tai gali sporto erdvė tave reikia kiam? galėsim padurniuoti tikrai. Gerai, varom. Varom.